Vilniaus apygardos prokuratūra nenustatė jokio nusikaltimo. 2015 metais Žemės ūkio ir maisto produktų rinkos reguliavimo agentūrai, vargingai gyvenantiems žmonėms perkant miltus bei kitus maisto produktus, skelbė 15min.lt. Prokurorai savo sprendimą grindžia neįvardinto Lietuvos agrarinės ekonomikos instituto specialisto išvada, kurioje jis aiškina, kad dvigubai didesnė už rinkos miltų kaina pagrįsta. Kilus skandalui dėl išpūstų kainų postų neteko. Agentūros vadovė Aldona Miliuvienė ir Žemės ūkio viceministras Vilius Martusevičius. Pradžioje paaiškėjo, kad toną kvietinių miltų agentūra nori įsigyti už 600 eurų, nors jos pirktas tyrimas parodė, kad rinkoje tokių miltų tonos kainas vyruoja nuo 300 iki 320 eurų. Vėliau paaiškėjo, kad kiti produktai nupirkti už milžiniškas sumas. Į prokuratūrą kreipėsi tuometė Žemės ūkio ministrė Virginija Baltraitinė. Tyrimas užtruko apie metus.